Sveiki užmetę akį į šią gražių epizodų porciją. Neišjunkite, nes tikrai gražu bus. Penktoji vieta. Olisevičius laimėjo Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės tritaškių konkursą, tačiau tik vieną konkursą jis įtariame laimėjo todėl, kad dėjimų konkurso jau antri metai kaip nebėra. O Osvaldas Olisevičius, tokiu rapiu veidu, grūda kamuolį iš viršaus. Ketvirtoji vieta. Į lanką šeštadienį trankėsi vienas nevėžio metimas po kito. Viniokuo problemą bandė spręsti kūrybingai, tą lanką nuraudamas. Vini, o kuo? Kala vini į ryto krepšį. Trečioji vieta. Kad rastų kamuolį, Kalaitzakiui ir iki gimtųjų namų Graikijoje gali tekti pavažiuoti. O Jarnas Butkevičius, kaip nepasigailėjo. Antroji vieta. Saliutas rungtynių dieną švestos moters dienos proga. Štai taip uždaro Arnas Velička. Fantastika. Pirmoji vieta. Arnas Butkevičius pats kaip saliutas. Arnas Butkevičius, nu turbūt juokauji.